Sveiki, bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir pokalbiai prie kavos. Grįžtame su podcastiniu ciklu. Ir norėčiau jūs paprašyti, kad įvertintumėte šį podcastą, o juo būtinai parašytumėt savo nuomonę, parašytumėt kažkokį komentarą, ką jūs norėtumėt pamatyti ateityje, su kokiu žmogumi, kokias temas jūs norėtumėt pagvildenti. Tai o šiandieną mes turime gydytoją, dietologą Edvardą Grišiną. Ir su juo mes turėsime labai ilgą diskusiją apie mitybą. Ir tikiuosi, ši diskusija jums patiks ir sužinosite tikrai nemažai naujos informacijos. Aš bent jau tikrai sužinau tikrai nemažai. Kągi, jeigu jums patinka, spaudžite like, prenumeruojam kanalą ir gauname dar daugiau naujos informacijos. Šiandien mes turėsime tokią temą, tai maistas, arba kitaip sakant, mityba. Tas vienas iš tokių variantų, ką žmonės dabar paskutiniu metu labai domina, tai ir aš manau, kad turėtų būti tas dalykas apskritai šviečiamas, viešinimas jau pradžioje mokyklose, kad bent jau suprastų vaikai, ką jie valgo, nes... Bet jau kaip ir sakome, kad vaikai tai yra iš tikrųjų tėvų atspindys. Tai ką jau tėvai duoda vaikams, tai čia viskas priklauso nuo jo. Tai pradėsime nuo to, aš norėčiau jas paklausti. Greičiausiai daugelis žmonių ir žiūrovų, kurie žiūrė šitą podcastą, jau greičiausiai yra matę su tėm ne vieną podcastą ir nemažai apie tave žino, bet tiesiog klausimas toks, kodėl tu pasirinkai būtent tokią kryptį? Nuo ko tai prasidėjo? Kodėl būtent pasirinkai būtent tokias studijas? Žinau, ar atskritėsiu podcast'į kažkur tai minėjęs, bet gal ir esu kažkur minėjęs šitą dalyką. Tikriausiai tas visas mytybas, sportas, gyvenimo būdas labai siejasi su mano vaikystė, ką ir pats čia palietė, kad būtent tų mytybos įpročių mes turime, taip sakant, pradėti auklėti nuo pačios vaikystės, jau nuo mokyklos turi būti jau teikiami tie pagrindai, kurie neleis vaikui, neleis žmogui, taip sakant, komplikuoti savo gyvenimo. Būtent ateityje. Pas man tai tikriausiai prasidėjo nuo to, kad tikrai turėjau labai gerą vaikystę, labai linksmą ir kartu labai sočią vaikystę. Ir vienu metu tikrai esu svėręs virš 100 kg. O tavo koks tai ūgis? Tada gal buvo vienas, nu dabar 1,8 yra. 1,8. Visi dabar sako, o tu tikriausiai vaikystė buvai šokėjęs. Deja, nebuvau šokėjęs. Tėvai bandė mane lengvai atletiką atiduoti, bet kai treneris bandė mane palaikyti ir salto padaryti, tai jam rankos lūždavo nuo mano svorio. Tragikomedija labiau būdavo. Nu bet, jis sakant, vis tiek buvau vaikas aktyvus, daug laiko praleisdavau lauke, bet kartu ir daug laiko praleisdavau prie kioskų, pirkdamas frisko gėrimus ir dražę šokoladukus įvairiausius. Ir taip toliau. Tai vėlgi, tai turėjau tikrai labai gerą santykį su maistu, kol pamačiau, kad vienu metu, kai svarstyklės parodėjau 2-0 zoną peržengtą, tai pasijutau tikrai, kaip tame žaidime, Valinsko 6-0 milijonas, ir pagalvojau, kad va čia jau viskas, va čia jau ta riba, kur aš jau turiu susiimti, čia jau ta riba, kur turiu keisti savo gyvenimą, ta riba, kur aš nebegaliu nešioti tėvo rūbų. Man jau tapo nebemalonu tai daryti, aš jau pradėjau suvokti, augdamas, kad nu čia kažkas ne taip. Kažkas blogai ir tikrai nesu toks paauglys, kaip visi yra paaugliai. Ir vėlgi, galbūt anksčiau turėjau apie tai susimastyti, bet čia kaip ir su visais žmonėmis, net tie patys, kurie pas mane dabar ateina serga antro tipo cukrinį diabetą ir taip toliau, jie visi žino, kaip reikia maitintis, mes visi žinom. Bet turi atsitikti kažkas mums, kad mes suvoktume, kad viskas, čia jau stop. Turi dar kažkas atsitikti ir tokį jau normalaus, kad mes suvoktume, kad čia jau mes turime sustoti ir keisti savo gyvenimą. Tai tikriausiai va, tas ir buvo pas mane, kad aš jau turėjau sulaukti kažko tokio, kur man jau keliai skaudėdavo, aš bėgioti negalėdavau, ten pirmą atspaudimą padariau savo 16 metų būdamas tik. Ir tai mane toliau motyvavo, aš mačiau, kad aš galiu daugiau, daugiau, daugiau ir tai man tapo gyvenimo būdu. Ir supratau tikriausiai, kad kažkaip man patinka padėti žmonėm. Na ir tada kažkaip užsikabliuvau ant tos medicinos, man sekėsi mokslai visi, na ir įstojau. Bet prisipažinsiu, kad pirmus metus tikrai norėjau būti kaip ir
visos mamos nori, kad jų sūnus stojęs mediciną būtų kuo? Chirurgu. Tai va, tai tikrai pirmiausia jau tomis pėdomis ir tikrai norėjau būti chirurgas, bet kažkuriuo metu supratau, kad tai bus mano tik profesija, bet nebus mano hobis. Ir turiu eiti būtent kitą linkmę, kurią pradėjęs žygiuoti, atradau tikrai nuostabių žmonių, tai savo mokytoją Editą Gavelienę ir visas kitas kolegės, kur tikrai pasijutau, kai lyg būdamas namuose, pasijutau to aplinkoje, kur mane žmonės suprato, kas aš esu, ką aš darau ir ką noriu būtent pasiekti tame gyvenime, kad ir kokia dietologija būtų nuvalkiota specialybė ir tikrai nepripažinta galbūt iki šiol, kur man sakė, tu geriau nestok, nes bus pragaras tau su darbu ir taip toliau. Aš galbūt tikėjausi, kad bus sunku, bet galbūt, kad ne tiek sunku bus. Bet vėlgi, tai manęs, taip sakant, nesustabdė nuo įstojimo ir sėkmingo pabaigimo tų studijų. Ir tikrai nesigailiu dabar ne vieną minutę, kad įstojau į dietologiją. Ir dabar tuo gyvenu ir tai mano ne tik profesija, bet ir kartu mano hobis. Tai tokia trumpa istorija. Nu, supratau. Tai, o va, tarkime, kai tu... Jeigu mes grįšim šiek tiek po to prie vaikų, aišku, tai tas dalykas, bent jau svoris, aš prisimenu savo laikus ir savo vaikystę, aš buvau irgi lygiai toks pats apvalus ir sveriantis konkrečiai, ir mano būtent variantas buvo nedražė, bet gaidelis ausainiai. Tai va, tai grįžtant prie tos vaikystės, mes grįšime ir apskritai, kaip, kadangi tu dirbi su žmonėm, dirbi įtariu ir su vaikais, ir tikrai nemažai matai įvairiausių situacijų ir greičiausiai ten jau eina psichologiniai aspektai ir tada mitybos sutrikimai būtent dėl emocinių, taip vadinamai, emociniai mitybos sutrikimai. Mes prie to dar grįšime, bet gal norėčiau išgrininti tokį dalyką, nes daugelis žmonių nežino, kuo skiriasi iš tikrųjų, kas yra dietistas, tarkim, tu esi gydytojas dietistas, kas yra... Tiksliau, tu esi gydytojas dietologas, tada yra dietistas ir yra mitybos specialistas, mitybos dar įvairiausių pavadinimų yra, mitybos gūrų, gyvenimo mitybos gydas ir panašiai. Ta prasme, ir žmonės, jie šiek tiek pasimetė, jie tikrai nežino, kas yra kas, nes visiems atrodo, kad viskas labai paprastai, mityba yra paprastas dalykas ir va čia mato žmogų, sakykime, trenerį, kuris sudaro kažkokius tai mitybos planus, jisai gerai atrodo ir galvoja, kad vat, jis jam padės. Tai vat, norėčiau, kad tu šiek tiek paaiškintum žmonėm, kuo iš tikrųjų yra, kur yra skirtumas ir ar tikrai verta žmogui žiūrėti į tą socialinę erdvę ir suvokti. Pradžioje aš manau, kad be abejo, žmogus turėtų išsigryninti, kas jam yra. Nes mes, kaip suprantame, jau geras dešimtmetis yra įrodyta, kad nutukimas yra liga. Tai vat klausimas yra dabar toks, žmogui pačiam savo pripažinti yra sunku, bet kuriuo atveju, kad jisai serga, kad čia yra liga, žmogus jisai galvoja, pradeda save nuvertinti, kad jam galbūt jisai nevykėlis yra ir panašiai ir panašiai. Nors iš tikrųjų yra labai daug aspektų, vienas iš pagrindinių yra hormoninė veikla, kuri gali būti sutrikus ir čia jau visiškai nepadės įsivaizduojami kažkokie tai mitybos planai. Tai vat aš noriu, kad tu šiek tiek paviešintum ir paaiškintum žmonėm, kur yra skirtumas ir į ką jie turėtų suprasti, kas, į kur jiems reikėtų kreiptis iš tikrųjų tokiais atvejais. Jo, bet vėl galime, mes galim pasakyti, kad mityba tikrai yra paprastas dalykas. Nu, tai yra banalus dalykas. Tik labai žmonės, taip sakant, nori tą komplikuotą paimti. Tokį jau, kad ir jie neina labai jau moksliškai pagristų keliu, bet jie nori rasti būtent tą priežastį, kodėl būtent jiems ta mityba netinka. Ir jie tada bando įvairiausios magijos. Tai tą bando daryti, tai tą, tai aną. Paimkime paprastą bro science mytybą. Tilapija ryžiai. Nu, 70% žmonių, tu pasieksi savo rezultatų, dažniausiai ateina, pavyzdžiui, dėl svorio redukcijos, tu su tokia mityba visiems pasieksi rezultatų. Paprasta, švaru, greita, rezultatą duos. Bet vėlgi, taip sakant, ne 15 amžius, kur galbūt yra tik 3 maisto produktai lentynose ir čia jau, taip sakant, atsiranda ta įvairovė, pasiūla didesnė žmonėms ir žmonės dažniausiai pasimeto joje. Ir mano, pavyzdžiui, tikslas pagrindinis, ką aš žmonės, kurie ateina su viena ar kita problema, tai bendrai, kad jie suvoktų, kas yra maistas, kas yra tas pats angliavandenis, kas yra baltymas, riebalas, ko labai dažnai žmonės nesupranta,
nes jie žino maisto produktus vardais, sūris, kiaušinis, pienas, bet jie nežino, kokios maistinės medžiagos jos yra, kodėl jie valgo būtent tą ir vieną ar kitą maisto produktą. Tai, mano manim, čia yra esminis dalykas, apie ką labai dažnai mes šiais laikais pamirštam. Mes žiūrime pridėtinį cukrus, bet nežiūrim sočiųjų riebalų, pavyzdžiui. Ne, mes žiūrim pridėtinį cukrus, bet mes nežiūrim angliavandenių, nes cukrus gina angliavandenius žmonėms. Tai grikiai cukraus neturi, nors grikiai tai tas pats angliavandenis ir cukrus, iš esmės. Tai šiek tiek ne visiškai mes suprantame tą mitybą ir yra labai ta didelė spraga, kurią labai yra lengva ištaisyti, jeigu net ir tie patys dietologai, dietistai, mitybos specialistai pradės mokyti klientą žmogų nuo pagrindų. Tada mes tikrai išvengsime galbūt tokių didelių spragų ateityje, aišku, tai yra finansiškai nepelninga mums, irgi pripažinkim, bet čia būtų išeitis, kuri ir padėtų gydyti tą patį nutukimą, tai yra tas bendras švietimas, ko, kaip ir tu sakai, labai trūksta. O jeigu kalbėsime apie pačią profesiją, tai aš gydytojas dietologas, tai yra medicinos studijas baigęs asmuo, tai yra 6 metai bendrų studijų ir 3 metai rezidentūros, ir tada žmogus įgauna būtent dietologo laipsnį. Galiu pasigirti tikriausiai, kad aš esu vienas dietologas Lietuvoje, o galbūt antras su as galūne. Todėl, žinai, man visada patinka, kai žmogus ateina pas mane, sako, aš buvau pas dietologą. Sako, nebuvai. Aš esu vienintelis. Vyras esu aš vienintelis. Nebuvai pas dietologą tu. A, nu taip, nu gal kitaip vadinasi. Tai va, bet iš esmės tai yra gydytojas dietologas. Tada mes turim dietistą, žmogų, kuris baigęs yra kolegija. Na ir vėlgi sveikos mitybos specialistai, tai vėlgi daugiau tokios jau yra antrailės studijos arba bendrai kursai praeiti, kur žmogus įgauna būtent jau tą specialybę. Vėlgi mes pavadinimu labai daug, kaip ir pats minėjai, galime surasti interneto platybės ir tikrai labai sunku atskirti, pas ką privalai kreiptis. Aš tikrai nesu prieš būtent visus specialistus, kurie edukuoja žmonės ir moko juos teisingai maitintis, nes mes tikrai mūsų dietologų yra maža ir mes turim pasikliauti kitais žmonėmis. Bet visada prašau vieno aspekto. Jeigu ateina, taip sakant, jau žingsnis daryti kažkokias klinikinės išvadas, yra klinikinės problemos, prašau, nukreipkite pas gydytoją dietologą. Neprisimkite tos atsakomybės. Galbūt jūs galite gydyti, prašau, bet jeigu kažkas atsitiks, jums galite irgi blogai baigtis. Jeigu kažkas atsitiks, jūs, taip sakant, galite būti teisinė atsakomybė jau, taip sakant, jau grėsti jums. Čia yra, aišku, dvi medalio pusės. Tu galbūt padėsi, bet kartu ir gali nukentėti. Todėl palikime, prašau, onkologinių pacientų gydymą, palikime žmonių, kurie turi virškinimo trakto problemų, medžiagų apykaitos problemų gydymą specialistams. Nes jau, kad mes esame universalūs, jau tokie protingi, visada yra nauji atvejai ir kažkas gilinasi labiau į valgymo sutrikimus, aš pats galbūt gilinasi labiau ir dirbu su sportininkais taip pat, bet ir neapsieinu nuo kitų įvairiausių atvejų, kur dažniausiai ir tame pačiame sporte, kas trečias, ketvirtas asmo turi tą valgymo sutrikimą tą patį. Kas antras, trečias asmo turi virškinimo trakto uždegimus ar kitas patologijas. Kuriomis tikrai reikia jau tikslingai ir individualiai dirbti ir netinka paprastas įsigytas mitybos planas, kad ir kokio pobūdžio jis bebūtų. Aš tikiu, kad ir tu duodi kažkokias rekomendacijas ir aš tik džiaugiuosi, aš apskritai tave seku jau 100 metų ir tikriausiai kai sporto klubus, net vaikščiau būdamas vaikas, aš stebėjau, kai tu ten grupinės treniruotis vedi, žinok. Tai man apskritai tai faina, kad dabar ne aš tave radau, tu mane radai. Taip, aš jau tave radęs, aš tave jau stebiu galbūt virš metų, tiesiog buvau užkritusi tą mintis, buvo anksčiau būtent, prie ko aš vėl grįžtų būtent prie podcast'o arba informacijos sklaidos, švietimo, supažindinimo, kažkokio tai informacijos dalinimuose su žmonėmis, tai pagalvojau, kad būtent šitas pirmas podcast'as ir turėtų būti su tavimi, nes tikrai man patinka tavo filosofija. Ir apskritai, kaip tu viską taip atvirai ir nuoširdžiai žiūri. Ta prasme, nėra tokio priešiškumo
Nes mes negalime pasakyti, kad vienas ar kitas produktas yra blogas. Nes vėlgi čia skirtingos yra situacijos, tu negali sakyti, nes žmonės labai stipriai, nu, tarkime, nevalgo bulvių, tarkim, kiti nevalgo, sakykime, mėsos ir panašiai ir panašiai. Kiekvienas turi galbūt savo kažkokius prioritetus, galbūt turi kažkokį tai vaikystėje traumą, matė kaip jo vekiaulė ir viskas ir nebegali tos mėsos valgyti. Tai aš kaip visą laiką sakau, mano asmeninis dalykas yra toks, kad aš žmogų galiu šiek tiek apšviesti, bet aš stengiuos jį nukreipti pas specialistą. Ir tikrai, pavyzdžiui, dirbant su žmonėmis, aš susitinku su tokiu dalyku, kad jie manęs klausia, sako, sudaryk man mitybos planą. Aš sakau, nu, man tai yra visiškai nerealu, todėl kad aš nesu atsakingas už tai. Ir aš nesu 100% tikras, kad aš galėsiu tau padėti. Kitas dalykas, aš nežinau, kokių tu problemų turi. Ar tu turi problemų su skydliaukė, ar pas tave trūkumas yra kažkokių tai mikroelementų, ar pas tave, tarkim, vienų produktų neiškelsto kažkokios alergijos ir panašiai ir panašiai. Tai dėl to yra specialistai, kurie pradžiai, aš kaip visą laiką manau, specialistas jisai turėtų suprasti apskritai, ką kraujas sako apie žmogų. Ir aišku, yra rimtesni visokiausi tyrimai, kurie pasako žmogaus ir hormoninė veikla, ar nėra padidėjęs kortizolio kiekis ir panašiai ir panašiai. Bet elementarūs dalykai tokie, tai aš kaip įsivaizduoju, tu susidūrė su žmogum, kuris turi kažkokias problemas, visą laiką padarai kraujo tyrimą, įsiaiškini jo gyvenimo ritmą, įsiaiškini, kaip pas jį viskas vyksta gyvenime ir tik tai tada tu jau klausinėjai apie maistą. Dažniausiai taip ir yra, žinok, ir čia prasideda visa ta psichologija. Jeigu tai nėra funkcinė, pavyzdžiui, liga, ir tu matai, kad tai yra gyvenimo būdo priežastis, kaip sakau, maistas nėra kaltas. Yra kaltos aplinkybės, kurios privedė tave pasirinkti tą maistą. Dabar klausimas yra, kokios yra tos aplinkybės, kuriomis būtent, kurios tave skatina būtent valgyti. Kada tai prasidėjo ir kaip mes tai galime ištaisyti. Nes kitaip, tu bet ką gali daryti, vis tiek ir vėl bus ta pati aplinkybė, ta pati situacija, tu eisi valgyti, tu eisi kažką kitą daryti. Tai mes būtent turime vengti iš tų situacijų ir mokintis jas valdyti, kad tai nesibaigtų būtent kokio valgymo, taip sakant, užkrova. Tai va čia svarbiausias dalykas. Mes ne iš tos pusės labai dažnai pradedam žiūrėti. Mes galvom, aha, okei, okay, aš visko atsisakysiu. Čia dietos tikslas pa žmonės taip pat dar viena bėda. Turėti kuo siauresnį mitybos racioną. Kuo siauriau, tuo aš, taip sakant, būsiu didesnis didvyris. Ne. Dietos tikslas yra tas, kad palikti tau kuo platesnį mitybos racioną, išlaikant gerą savijautą ir tau padeda. A tai yra tikslas didžiausias. O dabar toksai klausimas. Mes grįžtume prie tokio dalyko kaip dieta. Ar yra tikslinga žmogus sakyti, kad jisai gauna dietą, ar visgi mitybos ugdymo įprotį kažkokį tai? Nes kai mes šnekame dietą, tas žodis dieta, tai visi supranta, žinai, ten tos... Restrikcija didžiausia, taip. Taip, taip, tai iš karto toks psichologinis, opa, kažko jau negalėsiu valgyti, nes man bus padaryta dieta. Tai dėl to, va, pavyzdžiui, iš fitneso pasaulio žmonės kitaip pradėjo žiūrėti, tai jie pradėjo pervadino mitybos planas. Nes pamatė, kad dieta, jinai kaip tik žmogui suteikia tokį pasipriešinimą ir klausimas, ar jisai sugebės tai išlaikyti. Aš kažkaip tai galvoju, kad tai turėtų būti formuojamas mitybos įprotis arba mitybos modelis, pagal kurį žmogus ar atsižvelgiant į darbą, ar į šeimą gyvens ir neturės kažkokios restrikcijos maitintis, tai, kad jam būtent kažkoks tai įprotis, taip? Net ir prie dietos aš sakau, ašgi tau neuždrausiu valgyti. Taigi čia yra tik šablonas tau. Pažiūri, gali rinktis tai, ne, kitos gyvenimo aplinkybės, tu nevalgysi visą pagal mytybą. Mytybos planas turi būti skirtas tam, kad tu suvoktum, kodėl tu tai valgai. Mytybos planas skirtas tam, kad tu pamatytum, kokie gali būti maisto įvairovė. Aišku, aš nekalbu apie alergijas ar dar kažką, kur yra eliminacinė dieta. Kitas dalykas, dietų terapija ten yra atskira. Bet paprastam žmogui mitybos planas yra skirtas, kad jis suvoktų, kad jis perskaitęs, jis suvoktų, kodėl aš tai valgau, kiek man galima suvalgyti, kaip mano kūnas į tai reaguoja. Tai pagrindinis yra tikslas. Todėl kartais tikrai klientai ant manęs pyksta, jeigu aš duodu tai, ką jie mėgsta valgyti. Sako, tai kaip čia, aš visą laiką tai valgiau. Tai koks čia mitybos planas? Nu, sako, pažiūrė, gausi, pabandyk, tau tikrai gausi. Tik palaikom ryšį. Ką aš visada mėgstu palaikyti ryšius su savo klientais.
Jeigu žmogui duodi mytybą, nieko nepaaiškini ir paleidi, sėkmės, sakant, tikimybė gali siekti 20-30 procentų. Jeigu tu nors po savaitės paklausi, kaip tu jautiesi, ar kaip tau sekasi, pakalbam, aptariam, rezultato, būtent to gerą rezultatą tikimybė išauga dvigubai, žinok. Todėl, ko labai irgi pas mus trūksta, tai yra pokalbio. Mes norim čia ir dabar, aš tai sakau, sustok, pakalbėk. Išsiaiškink, išspręsk. To trūksta, kad taip pat būtų pasiektas tas geriausias rezultatas, ko visi tikrai tikisi ir nori. O dabar toks įgytas klausimas, jis galbūt toks labai platus bus, bet kodėl žmonės griebėsi maisto? Ta prasme, kas iššaukė tą persivalgymą? Koks vien, yra kažkokie tai faktoriai, dėl ko? Kas inicijuoja? Mes galim kalbėti apie homeostatinius ir nehomeostatinius mechanizmus, tai kas vyksta mūsų pagumburį, kurie būtent neuronai ir atomai yra aktyvuojami, kai jie mato maistą, kaip hormonai būtent tas pats grenlinas arba leptinas išsiskiria. Ir tai nehomeostatiniai veiksniai, tai yra aplinka, tai yra tas skanus maistas, verčiant iš būtent anglų kalbos, tas prieinamas ir mes žinom, kad mes iš jo malonumą gausim. Ir būtent tų dviejų būtent sistemų sąveika ir lemia, kad mes norime to maisto, kad ir kaip mes būtume abejingi, mes giliai širdyje tikrai norime. Ir tai dažniausiai lemia tos apsivalgymus. Ir aš manau, kad genetika yra tikrai svarbi. Genetika yra tikrai svarbi, mes jos nepakeisim. Jinai tikrai lemia, kad vienas žmogus tomis pačiomis sąlygomis gali pasiekti daugiau nei kitas žmogus. To mes tikrai negalim paneigti. Bet savo aplinka, savo įpročiai, savo gyvenimo būdu mes galime viską sukoreguoti. Kaip sakau, genetiką mes įkraunam ginklą, bet mūsų veiksmais mes šaunam. Ir todėl negalime, labai retai tikiu, kad būtent žmogui yra lemta sirgti nutukimu. Visada yra sprendimo būdas, tik pasiekti būtent tą tikslą. Vieniems gali būti lengviau, kitiems gali būti sunkiau. Klausimas vėl, su kokiu bagažu ateina žmogus pas tave. Jeigu mes pamatysim, kad jis daug restrikcinių dietų laikėsi, jau dieting, persivalgymai, galbūt gliukokortikoidai vartojami, antidepresantai vartojami, daug kitų lygų, skydliaukė parėjusi, metabolinė adaptacija vykusi, kur tyrimai rodo, kad medžiagų apykaita gali sulėtėti ir neatsigauti net 2-3 metai po kalorijų restrikcijos. 2-3 metai tavo medžiagų apykaita gali būti 500 kalorijų mažesnė, kas yra labai daug, labai daug. Bet taip tikrai gali įvykti. Ir tada, taip sakant, jeigu jų toks ateina su tokiu krepšiu pas tave žmogus, galvoju, nu čia reikės padirbėti tikrai. Čia jau reikės prasilaužti ir taip jau holistiškai žmogų žiūrėti, kad tai tikslai nebūtų tik svoris, nes bendrai nutukimo gydime, nes svoris yra svarbiausia. Yra labai daug veiksnių, tavo savijauta, tavo socialinė aplinka, tavo fizinė būklė, tavo psichologinė būklė. Tai yra tavo, kiekvieną pasiekimą reikia vertinti. Pavyzdžiui, žmogus irgi ateina, kuris nieko nesupranta. Tu jį, taip sakant, pagirk už tai, kad jis režimo nors prisilaikė, valgė kas 4 valandas. Tai yra mega svarbu. Kaip ir kas sakytų, tai yra nesvarbu. Taip, kai kurie žmonės tikrai gali tai padaryti ir valgyti flexible dieting vadinamą. Daugeliu paprastų žmonių režimas yra svarbus, svarbus svarbiausias, kad jie veiktų pagal jų būtent cirkadinius ritmus. Jeigu to nebus, anksčiau ir vėliau jie kris paprasčiausiai. Kai stresas, emocijos, šeima užgrius, jie net nepamatys, kai jie paleidžia vadeles ir grįžta į savo, taip sakant, startą. O tai yra svarbiausia. Tai tada biškį pagrindinsim, kas pašnekėsime apie mikro, makro ir ką žmonės nesuvokia, kas yra baltymai, kas yra angliavandeniai, riebalai. Tai nes vieni dažniausiai sako, kad aš riebalų visai nevalgysiu, nes tai yra blogai, tarkime cholesterolis, visa kita, didesnis kiekis riebalų. Tai ką žmonėms reikėtų žinoti? Ar yra vienas iš šitų elementų svarbesnis už kitus? Ar jie visi turi būti tavo mityboje? Kad ir tikrai, ne tai, kad turi, gali būti visko šiais laikais, aš tai pasakysiu,
Bet tikrai ir gali nebūti riebalų, gali nebūti angliavandenių. Bet kas turi būti, tai dažniausiai tai yra baltymai, numeris vienas, ko mes tikrai nepagaminsime mūsų organizme, nes be jų tikrai jau, taip sakant, kūnas gali griūti. Bet vėlgi dar vienas yra dalykas, žmogus nevalgo gryno cukraus, žmogus negeria gryno aliejaus. Mes valgome sudėtinius maisto produktus ir tikrai vienos ar kitos maistinės medžiagos mes tikrai gausim. Ir pasakyti, kad aš visiškai nevalgau angliavandenių, aš netikiu. Nežinau nei vieno maisto produkto, kuris neturėtų angliavandenių. Jeigu mes tikėsime maistiniam tom lentelėm visom ir energetinė vertė, kur dabargi saldiklių daug visur deda, poliolius deda ir tokiu būdu apgauna žmogų, kad negi čia nėra angliavandenių. Bet polioliai tie patys bus metabolizuojami arba į gliukozę, arba į riebalais. Tai vėlgi, žmonės yra apgaunami, kad jie nevartoja, bet jie vartoja. Mes galim pažiūrėti visas dietas, keto dietą, paleo dietą. Pas mus dar Lietuvoje pasirinkimas keto produktų yra mažas. Tuo mes laimim tą grinumą. Pažiūrėkime užsienį, kur keto yra viskas, kur visur yra nulis cukrų, visur poliolių prikišta. Bet argi tai keto? Nu, ne keto. Sakant, jau visiškai ne ta keto, yra ciklinė keto, taip toliau, tai naują dviratę atranda vis žmonės, kur tuoj paprasčiausiai vieną dieną bado pavadins kietą. Tai vėlgi, labai daug iš tikrųjų yra būtent tų išvedžiojimų, todėl vienos tiesos nėra, kokia maistinė medžiaga yra reikalinga, kokia nėra reikalinga. Kad žmogus būtų sveikas, visada yra, aišku, įvairovė akcentuojama. Įvairovė kaip raktas būtent į tą ilgamžiškumą, raktas į sveikatą. Aš manau, kuo didesnė įvairovė yra žmogaus mitybė, kuo jis gali didesnį įvairovę išlaikyti, tuo jis yra, reiškia, sveikesnis. Bet jeigu mes žiūrėsime į svorio redukciją, pavyzdžiui, taip, tai iš praktikos galiu pasakyti, jeigu žmogus nenori akcentuoti vienos ir kitos maistinės medžiagos, nenori skaičiuoti ir sužiūrėti, kiek jis jo suvalgo, tai žinok, low carb, mažai angliavandenių turinti dietą, bus viršesnė už visas kitas. Jeigu žmogus šiek tiek skaičiuos ir derins maistą, tai da, tikrai mes galim eiti arba mažai angliavandenių turinčią dietą, arba mažai riebalų turinčią dietą, palaikant tokį patį kiekį, aukštesnį kiekį baltymų ir skaidulų. O dabar mes prieinam prie to, kaip sakai, nulis cukraus. Amerikoje buvo, dabar biškį nuslugo, bet tokia buvo banga, kad tai buvo low fat, no fat, visiškai toks bumas, tokia banga, bet iš tikrųjų iš esmės visą laiką būdavo labai daug cukrų. Ir žmonės gaudavo be galo didelį kiekį insulino. Kas iš esmės, jeigu mes šnekame apie hormonus, pa žmogų vyksta skaimas, visi žmonės galvoja, aš pasportavau ir pas mane jau tirpsta riebalai. Kada jie tirpsta? Kada jie tirpsta? Vat reikėtų suprasti, kad suprasimu, kada pa žmonės tirpsta riebalai, kokiu metu? Riebalai tikrai pradės tirpti, kada vienas iš atsakymų, jeigu žmogus eina ant keto dietos, tai pasitirps riebalai, nes tai bus pagrindinis energijos šaltinis. Bet tai nereiškia, kad svoris kris irgi, paprasčiausiai riebalai bus naudojami energijai. Jeigu mes kalbėsime apie visą valgį žmogų, tai dažniausiai organizmas ims būtent energiją iš riebalų atsargų, kai tikrai žmogus bus kalorijų deficite. Bet, pavyzdžiui, esminis dalykas visos dienos eigoj, nes kai ten šneka low cardio, ne high cardio, bet low cardio, kai visi žmonės užlipa ant to takelio ir eina pusę valandos, kiti valandą, kiti pusantros ir sako, nu va, pusę valandos praėjau, va dabar įsijungia mano energijos šaltinis riebalai. Iš kur va tas, taip? Tai va čia va, man įdomu, iš tikrųjų, kada fiziologiškai, jeigu mes nedidinsim būtent mūsų aerobinio krūvio ir neperėsim į anaerobinę būklę, tai galbūt 60% energijos bus gaunama iš riebalų, 40% iš angliavandenių. Tokiu principu, visada bus gaunama kažkiek energijos iš riebalų. Tai mes to nepaneiksim. Tik palaikydami VO2 maksą mažiau negu 65, kad tyrimai rodo, mes galime būtent palaikyti tą didesnę riebalų oksidaciją. Tai, bet jeigu iš mes tai pažiūrėsim, kuris žmogus žino, koks yra jo VO2 maksas 65%, ir tada gausis, kad žmogus gali paprasčiausiai pėstute eiti ir galvoti, kad pas jį riebalai dega. Nu, gal labiau dega ir riebalai, galbūt ir nieko nedega, nes organizmas neadaptavosi jau prie to deginimo jo. Va, ko žmonės nepagauna.
kad adaptacija vyksta per 5 dienas, per savaitę. Ir tai jau nieko nedegini visiškai. Bet visas, tarkime, kiek aš žinau ir kiek skaitęs informacijos, yra toksai kaip ir hormoninių atžvilgių nuostata, kad riebalų skaidimas dažniausiai vyksta būtent ramybės būsenoje, kai tavo insulino kiekis yra žemas, kortizolis yra žemas. O tas dažniausiai pas mus vyksta, kada mes ilsimės, miegame. Taip. Tai vat klausimas dabar toksai apie būtent šituos du hormonus. Netgi, tarkime, insulina, trys. Adrenalinas, insulinas, kortizolis. Kiek aš domėjęsis ir skaitęs, šitie trys hormonai, jie sustabdo riebalų skaidimą. Ar tai yra tiesa? Tai yra tiesa, jie gali suskaidyti riebalų skaidimą, taip, nes visi slopina būtent lipolizę. Bet vėlgi, tuo yra buvo pagrįsta būtent ta insulino nutukimo teorija visa, kuri buvo pati pirmiausia. Yra calories in, calories out, yra insulino nutukimo teorija, kur būtent propaguotojai teigia, kad būtent vartojant didesnį kiekį angliavandenį, visada insulinas išsiskiria, jis slopina tiesiogiai būtent tą riebalų oksidaciją. Bet vėlgi, kad tyrimai rodo, kad ir net besilaikant didesnio angliavandenių kiekio dietos, riebalinio audinio kiekis gali būti numestas žymiai didesnis, negu besilaikant būtent didesnio riebalų kiekio dietos. Ir vėlgi prieinama prie klausimo, kodėl? Kodėl numetamas yra būtent didesnis riebalų kiekis, gilipolis tai slopinama. Ir čia gali vykti taip pat labai daug mechanizmų, kur mes galim palyginti, kaip žmonės, pavyzdžiui, galvoja, valgysiu daug baltymų, anabolizmą skatinsiu. Tai reiškia, yra vienintelis dalykas, tai raumenis tikrai auks. Betgi baltymai ne tik už raumenų augimą atsakingi. Kad anabolizmas vyksta, nereiškia, kad tavo raumuo auga. Vako irgi žmonės nepagauna, kad yra labai daug kitų faktorių, kurie gali būti veikiami vieno ar kito tavo būtent mitybos sprendimo. Tas pats yra ir čia, kad insulinas yra aukštas, jis galbūt paslopins tavo lipolizę, bet jeigu pas tave nebus chroniškai visai, taip sakant, tavo dieną padidėjusio insulino sekrecijos, tai ta lipolizė nenuslops ir jinai vyks po truputį, step by step. Mes žiūrime, taip sakant, į vieną procesą, bet tu irgi žinai, kaip krepso ciklas, kur čia yra toks procesas, kur yra labai daug įvairiausių mechanizmų ir mes negalim sakyti, kad paveikus vieną iš jų viskas sustos. Ne, jie toliau vyks. Toliau vienas po kito vyks, tik klausimas, ar taip efektyviai, kaip galėtų vykti. Bet jeigu žiūrėsim ilgalaikę perspektyvą, tai rezultatai būna dažniausiai tokie patys. Tikrai tokie patys. Net ir jeigu mes įvertinsim, kad medžiagų apykaita padidėja skaidant riebalus, o kodėl skaidant riebalus padėjo medžiagų apykaita, nes jos sunkiau suskaidyti negu gliukozė, nes pirmaeilis energijos šaltinis yra, ATP šaltinis yra pas mus gliukozė, tai ir dažniausiai tas energijos išeikvojimas padidėja pas žmonės, kažkur 150 kalorijų. Bet ką tyrimai rodo, kad po 20 savaičių normalizuojasi vėl jų medžiagų apykaita ir grįžta į, taip sakant, seną būvį. Todėl čia ir dabar mažai angliavandenių turinti dietą padės visiems. Po pusės metų po metų jinai bus tokia pati efektyvi, kaip ir visos kitos dietos, prie kurių žmonės reguliariai prisilaikys. O dabar, aišku, jo. Taip, o dabar klausimas tada, mes suprantame, kad mūsų energetinis šaltinis, tarkime, sankaupose tiek raumenyse, tiek kepenyse glikogeno atsargos, kurios pasipildo, kaip aš suprantu, visiems mūsų poilsio metu dažniausiai, jos atsistatinėja daug greičiau negu, tarkime, veiksmo metu. Ar yra teisinga sakyti, kad riebalų skaidimas žymiai mažesnis yra, kol pastavę tos atsargos yra sukauptos, kol tu neišnaudojo visos energijos, nes dauguma žmonių, ką jie daro, jie, tarkime, nevalgo iš ryto, eina į sporto salę, kad nusivaryti, kad išnaudoti glikogeną visą ir tada vat, atsidarė taip vadinamas kažkoks mitinis langas, valanda, per kurį turi pasisavinti tam tikrą kiekį baltymų ir panašiai. Tai kur yra tiesa? Sportas ryte ant tušio tikrai turi savo tos tiesos. Tik jis nėra visiems skirtas. Kuo sportas ryte su taip sakant, taip pat išlyga, kad tu vakare neprisivalgi angliavandenių, bus efektyvus tuo, kad jis paskatins tau riebalų mobilizaciją.
paskatins riebalų mobilizaciją ir patekimą į riebalų ląsteles. Tai jeigu mes paimsime žmogų, kurio riebalinis sluoksnis yra 25, pavyzdžiui, kai vyrų norma, tai vidutiniškai iki 20, nu tai jau toks viršsvaris nutukimo sergantis. Tam žmogui nebus jokio skirtumo, nes pas jį riebalų mobilizacija bus tokia pati efektyvė, ar jis bus pavalgęs ar nepavalgęs, nes pas jį yra perteklius visko. Jeigu mes paimsime jau sportininką, kurio riebalų būtent sluoksnis galbūt 10 ir jis nori pasiekti 8-7, ir jam fiziologiniam sąlygom jau nepavyks taip lengvai mobilizuoti savo būtent riebalų atsargų. Ir vienintelė išeitis yra, galima sleep low, train fast, taip sakant. Galima daryti, kas yra labai populiaru, kad pasiekti būtent tą riebalinio audinio sluoksnį, kurio jie būtent yra užsibrėžę. Tai paprastiems žmonėms, nematau iš tikrųjų didelio poreikio, jau profesionalams, kurie nori pasiekti maksimumą, ir pas kurios ta mobilizacija riebalų yra labai sunki, nes jau, nu, ląstelės jau atidavė viską, nu, galbūt šiek tiek yra, bet išmušti tų paskutinių būtent riebalų rūkščių labai sunku jiems yra. Tada eina būtent tas sportas ant tuščio, kad paskatinti kažkokiu būdu tą mobilizaciją. Va tada, aš manau, tas sportas ant tuščio gali padėti. Bet vėlgi, tai mes kalbėsime apie profesionalus. Paprastų žmonės tai irgi padės, ir apsirai, paprastiems žmonėms, kodėl, sakant, sportas ryte yra geras dalykas, nes tai prailgina tą langą žmogui nuo iki jo pirmo valgymo. Aišku, yra du skirtingi tipai žmonių. Vieni po sporto negali valgyti dar 2-3 valandas, kiti atvirkščiai yra labai alkani. Tai vienas gali pralaimėti, kitas laimėti čia. Ir vėlgi sueisime į elgseną žmogaus, o ne fiziologiją. Ne, ir pus, aišku, kam yra labiau tas sportas būtent ryte ant tuščio tinkamesnis. Mhm. Bet jeigu dar nepamiršk, mes pakalbėjome apie insuliną. Adrenalinas, kortizolis. Taip. O apie tai mes dažniausiai ir pamirštam. Apie adrenaliną ir kortizolį. Mes galim būti neišsimegoję, pavargę, daug streso turėję, mes tiek eisim sportuoti, mes darysime. Taigi programa yra 3 dienų, reiškia 3 dienas sportuosiu. Va čia žmonės dažniausiai klysta, kad jie neišsimiega, aukoja miegą, savo psichologinę būklę nepasirūpina. Ir dar labiau didina tą kortizolio koncentraciją kraujyje. Supadėjusi koncentraciją kraujo kortizolio, labai dažnai būtent ir tas riebalinis audinys tampa vis labiau atsparus. Ir tu pamatysi, žmogus gali pamatyti, kad sportavo, kaip jis sportuoja, spaudžia save, mitybą prisižiūri, bet kūnas kaip nekito, taip ir nekinta. Va, apie ką mes pamirštam dažniausiai. Tai vat žmogus turėtų suvokti, kad iš tikrųjų jo hormoninė veikla yra ypatingai svarbi. Ir ypatingai yra svarbu poilsis, miegas ir streso, ir streso kontrolė kažkokia tai. Bet mes vėlgi gyvenam tokiam dabar greitam pasaulį, kai visi stresuoja, visi visko nori greitai ir visi nori čia ir dabar. Tai taip. Dabar aš norėčiau galbūt užduoti kelis klausimus, kuriuos uždavė du žmonės ir po to praeisim prie kitų klausimų. Vat Eglė klausia, hipertenzija sergantiems žmonėms rekomenduojama sumažinti druskos kiekį, tačiau yra keletas straipsnių neigiančių druskos pavojingumo. Ką apie tai manote? Aš tikrai sutiksiu, kad reikia mažinti druskos kiekį, bet vėlgi, klausimas yra, kokio laipsnio yra hipertenzija. Aš ir labai iš kur mes tą druską... Aš truputį tave sustabdysiu, dauguma žmonių nežino, kas yra hipertenzija. Aš apie tai irgi dažnai pamirštu, kad žmonės nežino. Jo, tai va. Tikrai, kas yra hipertenzija? Aš žinau, kas, bet vat noriu, kad tu paaiškintum žmonėms, apie ką čia buvo klausimas. Tai yra padidėjęs arterinis kraujo spaudimas. Taip. Na, tai va, tai jeigu žmogus turi padidėjęs arterinį kraujo spaudimą, kas beje? Klausimas, ar žmonės apskritai galvoja, kad tai yra liga? Nes arterinė hipertenzija turi kas trečias žmogus, kuriam virš 40, jis vartoja vaistus, bet kai dažnai ateina pas tave ir tai jau paklausi, tai ar vaistus vartoja irgi kažko, ne. O vado, spaudimo padidėjusi neturi, ai, nu taip, turiu, nu, bet čia spaudimas tik, nu, čia diabetas tik antro tipo. Nu, metforalį geriu, nu ir kas, nu, big deal, jau 10 metų geriu, niekas nepasikeitė. Tai va, tai tau čia irgi dar viena liga, apie kurią žmonės nepamasto, kad tai yra liga, kaip ir nutukimas tas pats. Nes mes pripratom, visi turi tą hipertenziją, tai populiaru galima turėti tą hipertenziją. Rodo, reiškia, kad tu dirbi daug stresuoji ir taip toliau. Tai va, tai jeigu yra padidėjęs arterinis kraujo spaudimas, taip rekomenduojama mažinti druskos kiekį kraujyje, bet vėlgi rekomenduojama mažinti druskos kiekį kraujyje, ribojant pridėtiniu būdu.
būtent tą pridėtą druską, tai reiškia perdirbti maisto produktai, šaldytą produkciją, pusfabrikačiai, saldumynai įvairiausi ir taip toliau. Bet ten turėtų būti, tiesiog, to maisto turi būti mažiau vartojama. O iš natūralių maisto produktų tikrai, tiesiog, nereikia daryti tragedijos ir toliau mes galim valgyti tą grūdėtą varškę, kurioje beje druskos yra ir nemažai druskos yra. Bet vėlgi, ribokime tą pridėtinę druską, apribokim galbūt, jeigu mėgstame labai jau sūrį valgyti, tai sumažinkime iki šaukštelio, galbūt šaukštelio pusantro per dieną ir to tikrai bus gana. Bet vėlgi aš nemanau, kad druskos vartojimas yra tiesioginė priežastimi, kodėl žmogus serga arterinė hipertenzija. Vėlgi ne čia priežastis. Tai gali padėti, bet priežasties tikriausiai neišspręs iki galo. Mhm. Taip, tada mes turime Devaltą klausę. Jinai klausė, sako, kad neseniai vyko Nutrijot tyrimo pristatymos mokymai, per kurį jinai taip ir neišsigrynino atsakymo ir nebuvo vienareikšmiškai atsakyta. Ar turint hipotiroiditą, kas yra hipotireozė, kaip aš supratau, rekomenduotinat papildomai jodo, pavyzdžiui, druskos su jodu vartojimas. Iš anksto dėkui. Druskos su jodu vartojimas yra rekomenduojamas tada prie hipotirozės, kai tikrai yra indikacija, kad jodo yra stoka, tada, taip sakant, rekomenduojama vartoti jodą. Kitais atvejais niekada nerekomenduojama vartoti jodą. Dėl vėlgi, kraujo tyrimas, endokrinologų konsultacija, tada, taip sakant, jodą galima vartoti. Be endokrinologų konsultacijos galima vartoti jodą, nebent atominės proktų, tada paprasčiausiai. Tada jau vartoja. Šitas tabletės, kurias išdalino dabar ne per seniausiai. No, tai va. Kitais atvejais tikrai papildoma būtent jodo, papildomas jodo suvartomas gali sukelti būtent ir pažeidimą pačios skydliaukės. Todėl perlenkti lasdos nereikia su jodu. Jo, tai vat, ko žmonėms mes nepasakime, tai hipotireozė, tai yra skydliaukės sutrikimas kažkokios, tai hormoninės veiklos. Sutrikimas, tada yra nepakankamos skydliaukės, dėl ko pas moteris labai dažnai eina su Hashimoto liga, autoimuninių tiroiditų hipotireozė. Labai populiari liga pas moteris, ypač po menopauzinėme laikotarpyje taip pat, kuri gali sukelti nežymų medžiagų apykaitos sutrikimą. Pas moteris dažnai svoris pradeda aukti, jos gali tapti ir jautrios tam pačiam glitimui, laktozei, kitiem maisto produktam ir tada tikrai visada rekomenduoju kreiptis ne tik į gydytoją endokrinologą, bet ir paprašyti siuntimo pas gydytoją dietologą, kad jis paaiškintų jai tiksliai, ką jinai gali valgyti, kaip jinai privalo maitintis, kad palaikytų savo sveikatą. Tai va čia buvo labai geras klausimas ir aš biškai vėl grįžtų į tą pačią pradžią, kai mes šnekėjome apie tos specialistus, kurie išsilaiko, sakykime, mitybos specialisto kažkokį tai diplomą, bet jie nelabai susipažinė, tarkim, yra su skydliaukės problemom ir panašiais dalykais. Ir žmogus atėjęs, jisai netgi gali net nežinoti ir neturėti kažkokios indikacijos apie skydliaukės sutrikimą. Tai dėl to aš visą laiką ir antrinu, kad jeigu jūs einate, eikite pas specialistą, kuris išmano ir kuris jūs išklausinės ir žinos, kas jums yra, o ne duos vištienos, ryžių ir jūs numesite svorį. Aš irgi dėl to labai pykstu kartais ant specialisto, nu taip kažkur savo giliai viduje, kai ateina nuo kardiologo ar kito gydytojo ir sako, man liepia nevalgyti to ir to. Ir tada prasideda, nu, ašgi tavo širdies negydau, nu, ašgi tavo vaistų neskiriu hipertenzijai. Nu, ateik pas mane ir paklaus, ką tau reikia valgyti, o neklausyk kitų specialistų, kurie galbūt iš savo, sakant, liaudiškos patirties, tai žino, bet sakant, nepilna vertę informaciją turi. Tai tas yra ir su to reikia pakovoti. O dabar, kas yra mažiau blogiau, sakykime, cukrus ar saldikliai? Nes vienas ir kitas, jie iškelia insulino iššūkius, tokius, spaikus. Vienas ir kitas yra blogai, bet blogiau yra cukrus. Nes cukrus dar, jis dar sukels ir nutukimo, taip sakant, progresavimą. Tai dar didesnis lėtinis uždegimas bus. Ir aš būčiau už saldiklius, jeigu žmogui tikrai reikia riboti cukrų. Bet, kaip ir mes sakėme, mes negyvename būtent senuose laikuose, kur maisto pasiūla buvo maža. Dabar mes esame priklausomi nuo cukrus, pripažinkim. Tik ne tiek nuo cukraus, kiek galbūt nuo produktų, kurių sudėtyje yra to cukraus. Vėlgi tas yra
produktas yra sudėtinis ir iš riebalų, ir iš cukraus, todėl vėlgi negalim vienareikšmiškai apie tai sakyti. Tai va, tai tokiais atvejais tikrai imčiau saldiklį. Imčiau saldiklį, jeigu žmogus kovoja su nutukimu, turi problemų būtent su cukrumi ir mato, kad jis jam kenkia, aš eičiau į saldiklius. Kad nors po truputį atsikyčiau visiškai to, bet kartu ir mažinčiau, tarkime, nutukimo lygos progresavimą. Jeigu žmogus neturi problemų būtent su cukraus suvartojimu, su angliavandeniu suvartojimu, tai aš tikrai nevartočiau saldiklių, toliau vartočiau paprastus angliavandenius. O dabar kitas klausimas būtų apie tai, ką žmonės labai, sakykime, ribotai galbūt žino, arba vengia apie tai galvoti, tą daryti - vanduo. Mes visur girdime, kad vat, žmogus turi per dieną išgerti minimum 10 kažkur tai stiklinių vandens, šiaip plius minus moterims apie 2 litrus, vyrams iki 3 litrų vandens. Dabar, kodėl, kitas, prie ko aš vedu, aš noriu paklausti, ar yra tiesa, kad vat, žmogus vieną dieną atsistoja, jisai tiek sveria, kitą dieną tiek, nes trūkumas skysčių, ar yra tiesa, kad mūsų kūnas ir organizmas žmogui kaupia skysčius todėl, kad jisai mažai geria jo? Ar gali būti dėl to, kad organizmas gavė šoką, jisai tiesiog kaupė skysčius, kad neturėtų daugiau bėdų ir žmogus dėl to pergyvena? Ar yra tiesa, kad, pavyzdžiui, jeigu žmogus pradės normaliai gerti, jo svoris ant svarstyklių pradės kristi? Vėlgi čia kaip ir su druska, žinai, kaip tas pats dalykas kaip ir su druska. Jeigu pas mus druskos yra mažai, tai tada jau tarp ląstelinė homeostazė sutriks. Ir gali būti taip, kad mes ką padarysim, patinsim visi. Nes organizmas tada, jeigu ekstralastilinėme skystėje bus per mažai natrio, tai bus daug vandens. Ir tada, žmogus yra patinęs. Tada jau organizmas paprasčiausiai jau bandys su to kovoti. Tas pats būna, kai ir stoka, pavyzdžiui, žmogus nepakankamai geria. Tai jeigu žmogus nepakankamai geria, reiškia, gali sutirštėti kraujas pas mus. O kad organizmas apsisaugotų nuo kraujo sutirštėjimo, tai jis turi iš intralastelinio tarpo taip pat kažkiek paskatyti to skysčio į ekstralastelinį tarpą ir į tą pačią kraujo plazmą, kad vėlgi kraujotaka atsinaujintų. Ir vėlgi gali būti kompensacinis tas mechanizmas, kuris būtent paskatins tą skysčių kaupimas ir mes tokį jausimės patinę. Bet vėlgi tai labai dažnai būna, jeigu jau tikrai žmogus mažai geria. Tikrai mažai geria, tada pirminis toks atvejis gali būti. Kad šiek tiek patins. Patins, bet po to, kai suvalgo žmogus anglio vandenio, kas būna, kai dažniausiai būna tas flushing metodas, kuris įvyksta tas procesas, kai gliukozė patenka, nori patekti į ląsteles, paėmo su savim kartu vandenį ir žmogus per vieną naktį jau tampa lieknesnis 2-3 kg. Toks paprastas mechanizmas. Todėl taip skysčiai gali maskuoti mūsų svorį. Tai, kad tu priauksi riebalą ar kažkokią žmonės dažniausiai galvoja, jie gali maskuoti mūsų būtent tą svorio redukciją. Žmogus atsikelia kitą rytą, o ne, aš priaugau svorio, tai ką aš šiandien darysiu, tai aš dar save labiau ribosiu. Nu ir toks užburtas ratas gaunasi paprasčiausiai iš to visko. Todėl taip, svorio redukcijoje skystis yra labai svarbus būtent dalykas, kurį tikrai reikia akcentuoti ir nepamiršti gerti tą patį vandenį ir kitus skysčius. Šių vienas netlėknėjimo metodas yra, kažkur yra suskaitęs ir kad žmogus mažesnį alkį jaustų, tai visą vienas specialistas rekomenduotų išgerti 2 litrus arba 3 litrus vandens. Sakyt, tu tada man pasakyk, ar tu esi alkanas. Tai vat kitas klausimas, jo, vienas iš tų klausimų turėjo būti būtent, ar vandens gėrimas yra efektyvus svorio metimui. Tai būtent prieš maisto vartojimą išgerti iki pusės litro, ir automatiškai, kaip ir suprantu, tavo skrandis pilnas ir tu taip, jau esi taip. Šiek tiek sutesnės, taip? Bet jeigu žmogų ten vargina pilvo putimai, turėjo gastritus, uždegimus, skrandžio gleivinės ir jaučiasi apsunkęs gerdamas skysčius, tada aišku, tą jau skystį reikėtų atskirti nors pusės valandos iki valandos bėgio tarp valgymo. Tai yra labai svarbu, apie ką žmonės labai dažnai pamiršta. Aš pavalgau greitai kavos, išgiriu ir bėgu ir tada krešas toks. Yra tokia, nežinau, čia teorija, ar kas yra taip rašoma, kad vieni rekomenduoja net negerti mitybos metu vandens, tik tai vėliau, nes būtent nesusivirškina maistas. Kaip yra iš tikrųjų su tuo gerimo? Maistas tikrai susivirškina ir kartais net
paskatinamas, jeigu vandenį žmogus geria, tai kartais jis yra ir paskatinamas virškinti, būtent visas maistas gali ilgiau užtrukti virškinimas. Taip tiesa, tik įdomiausias dalykas, kad vanduo žymiai greičiau praeina pro mūsų virškinamąjį traktą, negu maistas praeina. Dėl to, kai mes geriam, paprasta vandenys praeina 1-2, o maistas tai dar lieka paprasčiausiai. Bet mes jau kažkokį tokį pilnumą galime jausti skrandį. Jeigu žmogus jaučiasi gerai valgydamas ir gerdamas, aš sakau, valgyk ir gerk. Jautiesi blogai, atskirk. Nėra vieningos nuomonės, taip pat kaip ir kiek skysčių reikia žmogui, taip ir čia. Nėra vieningos nuomonės. Jautiesi gerai, aiškiai, darai teisingai. Bet mes galim pripažinti, paprastą dalyką yra taip sakoma ir tokia, net ten buvo bandymai tokie daromi, kad vanduo visgi yra mums svarbiau negu maistas, nes be vandens mes negalime pragyventi daugiau nei savaitės, be maisto yra netgi yra 40 dienų užfiksuotas faktas, kad žmogus išgyveno. Tai tas, nes kadangi mūsų kūnas sudaro apie 80% vandens, tai netekus skysčio automatiškai, vat kaip ir tu minėjai, pasidaro klampesnis kraujas. Viskas, homeostazė sutrinka ir šakės bus. Tada bus šakės tikrai. Todėl skysčiai yra labai reikalingi, vėlgi, šiais laikais jie yra nevertinami, taip kaip ir maistas nėra vertinamas. Pripažink, kad maistas labiau tapo kaip kuras mums, arba mūsų emocijų patenkinimas kažkoks, bet ne naudos sveikatai siekimas dažniau. Mes arba dėl energijos, o aš čia daug dirbau, tai man gliukozės reikia, šokoladų suvalgysiu. Ar aš blogai jaučiausi, dar kažko suvalgysiu. Bet niekas niekada nepaklaus, o kodėl aš valgau? O jeigu aš nueičiau į bet kokią dabar valgyklą ir paklausčiau tų pačių gydytojų, o kodėl tu tai valgai? Kodėl tu tą kotletą su košę valgai? Susakyti, o tai ką dar valgyt? Ne, jis nepasakytų, valgau todėl, kad čia yra baltymai, man tai yra labai svarbu, o čia daržovės. Tai... Ne, valgo paprasčiausiai, čia tik maistas. Mes nustojame bendrai gerbti patį maistą. Mums daržovė tai yra niekas. Ne, o net tai mes turėtume, taip sakant, vertinti. Ir tada galbūt ir nebūtų tų persivalgymo periodų, nebūtų to maisto švaistimo, jeigu mes jau kalbėsime pačią ekologiją. Nes tas santykis tikrai yra sutrikęs ir jį irgi žmogui reikia atstatyti. Kaip jis, mes sakome, mėgaukis to tortų, mėgaukis to ta taurę vyno, bet neprisiryk, neprisigerk. Kontroliuok save ir gerb tai, kas prieš tave yra. Kaip senovės laikais gerbdavo tą žvėrį, kurį užmuždavo. Ne? Tai ir dabar tas pats turi būti. Aš taip galvoju. O dabar šiek tiek vėl peršoksim, galbūt aš šokinėju, kaip ir minėjau, mes pašnekėsim šiek tiek apie vaikus. Kadangi tu dirbi ir tenka tau dirbti ir su vaikais, visien vaikai ne patys ateina su tėvais, aš kaip suprantu, tai tu daugiau ne vaikams aiškini, bet tėvams, kaip dažniausiai, reikia... Dažniausiai. Jo, kad... Tai kas sukelia vaikam, vat tarkime, jeigu prisiminus savo vaikystę, kodėl tu valgydavai? Vat kodėl tu valgydavai? Ar tu jautėsi kažkokį, tai, kažkokį stresą ir maistas buvo tau savotiškas išsigelbėjimas? Ar tau tiesiog, nes dabar aš matau maži vaikai, sakykime, nėra 5 metų, ko jie jau tenais čipsus graužia. Nes vat tėvai neturi kaip už vaiką užimti, vat vaikui davė paragavo. Tarsime, kaip apsaugoti jau vaikus nuo pat mažens ir kaip paaiškinti tėvams, kad šitie dalykai, jie net taip, tai yra malkos, bet jos neturi prasmės. Vėlgi tikriausiai aš norėjau būti kaip kiti dalinai, tai vėlgi tas buvo siekis, tai jeigu jie visi gali, tai kodėl aš negaliu. Ir bandėjai pritapti tokiu būdu, po to tai vėlgi gavo kažkokio ir emocinio fono tas valgymas, kur tu vėlgi tu tapai priklausomas nuo to. Ir tu ne vienos dienos negalėjai įsivaizduoti be nuėjimo į parduotuvę ir kažko nupirkimo. Tau buvo malonu, tai ten tik, man galbūt ten pilvą pūzdavo ir sunku būdavo, bet aš vis tiek variau. Kai aš dabar pagalvoju, ką aš darydavau, aš nežinau, kodėl aš taip valgydavau. Taip man vaikystė buvo gera, man nieko nedrausdavo, nori valgyti, nenori nevalgyti, bet mano šeimoje nebuvo. To aš pats eidavau, ten pirkdavau kažką. Dažniausiai savo dienpinigus išleisdavau, gėrimams įvairiausiams ir taip toliau. Nes aš norėjau galbūt būti kaip paprasti kiti vaikai, kurie taip pat valgydavo ir džiaugiasi to gyvenimo. Bet po to, aišku, dar grįžti namo, pavalgė ant viršaus, nes tu mama galvoja, kad tu nieko nevalgęs.
Ir taip ir tas svoris, taip sakant, auga, auga ir auga. Iš niekur svoris tikrai neauga. O dabar tai yra situacija dar blogesnė. Kodėl? Nes fizinio aktyvumo yra maža, fizinio aktyvumo yra labai didelio stoka, ypač karantino sąlygom žmonės sėdi namuose, jie nieko nedaro. Ir sakant, svorio prieaugio, tai sakant, tikimybė yra žymiai didesnė, ką aš dabar stebiu pagal savo pacientus. Vis daugiau vaikų ateina, besiskundžiančių svorio prieaugio, mamos nežinančios, kas atsitiko. Bet kai pradedi, taip sakant, narplioti, kur yra tos priežastys, tai jos būna akivaizdžios. Tai yra šaldytas maistas, tėvų nesugebėjimas pagaminti patiekalų vaikams, tėvų mąstymas, kad jų vaikas yra suaugęs ir jis tikrai atsispirs šokoladui, kuris guli priešais jo nosį. Ne, niekada taip nebus. Ne, yra vaikų, kurie tiesiog gali valgyti sveikai ir viskas fainai, bet didesnė dauguma tikrai pati nepasirinks teisingai. Ir bus tas dalykas, kad kažkur pervalgys, kažkur mažiau pajudės, o aktyvumo apskritai mažai yra. Tai ir visą tai susijungia į tą vieną, kad mes pradėm stebėti, kad tikrai vis daugiau vaikų turi problemų su viršsvoriu. Ir svoris nebūtų didžiausia problema. Man dažniausiai, kadangi aš patyręs esu, man dažniausiai gaila to, ką jie patirs mokykloje. Patirs mokykloje ir išėję į visuomenę bendrai. Nes saugia žmonės yra žiaurus, bet vaikai yra dar žiauresni. Žymiai žiauresni negu suaugia. Jiems pasakyti žodį, tai paprasta. Ko mes galbūt suaugia nepasakytume, jiems tai puh ir pasakai. Ir tai tam vaikui lieka visam gyvenimui. Vaikui lieka randas, su kuriuo jis gyvena, kol kažkas neišsiaiškina, kad tas randas yra ir kad jį dar reikia galbūt yra atvira žaizda, kurią dar reikia gydyti. Ir kai išsprendė, va, būtent tas problemas išsiaiškini viską, gali visus problemus išnykti. Ir dažniausiai vėl prieiname prie to, ko trūksta? Pokalbio. Paprasto pokalbio. Kad tai ne tik maistas. Šiais laikais tai ne tik maistas. Tai yra žymiai daugiau. Tai yra dalis žmogaus gyvenimo susijusi labai dažnai su emocijomis, su išgyvenimais, su praeitimi arba su laukiančia ateitimi. Ir ten dažniausiai slypi visos priežastys, kodėl mes taip elgiamės. Ne mūsų genetikoje, mūsų gyvenime, kurį mes pragyvenome. O dabar žiūrėk. Žmogus nusprendė mesti svorį, nes labai nemažai yra YouTube ir visur tokių svorio metimo transformacijų žmonės numeta po 40 kg. Jie tiesiog ryštasi tam. Tai va dabar žmogus jaučiasi, kad jisai norėtų numesti svorio, nes dauguma žmonių, kaip kad ir pas mane ateina žmonės, kai jų viena priežastis yra numesti svorio arba priaugti svorio. Dažniausiai, aišku, numesti svorio, bet nei pas vieną nėra jaustis gerai ir jaustis sveikai. Čia, aišku, visiems įsigrynina tada, kada tu šneki su žmogum. Bet jeigu visgi žmogus ryžosi, jisai galiausiai pasakė, viskas stop, nuo ko reikėtų pradėti? Ta prasme, yra labai lengva sakyti, išmesk iš šaldytuvo visus šaldytus produktus, cukrus ir panašiai, bet tas nėra labai veiksminga. Aš kaip sakau, visi dalykai turėtų būti pradedami nuo mažų žingsnių, tai nuo kokių mažų žingsnių žmogus turėtų pradėti, kad jie kaip ir būtų jam laimėjimai, bet kad jis nesustotų ir kad jisai nenukryptų nuo kelio. Nuo ko tu rekomenduotum pradėti žmogų? Dažniausiai tai tikslų iškėlimas numeris vienas, bet tie tikslai neturi būti tik ties svarstyklėmis. Tai yra numeris vienas. Tai tikslai gali būti, kaip minėjau, režimas. Pavyzdžiui, valgysiu ten kas kažkelias valandas. Gersiu visada skysčius prieš maistą. Čia jau pagrindinė dalykai, nuo ko reikia pradėti. Nuo tos rutinos sudarimo. Jau tokiem žmonėm mes negalime taikyti intuityvaus valgymo. Aš taip galvoju. Nes intuityvumas juos privedė jau prie šitos stadijos. Čia jau turi būti jau, sakant, režimas įvedamas. Ir aš visada rekomenduoju pradėti nuo jo. Kad ir kaip mes nenorėtume, kažkas norėtų skaičiuoti makronutrientus. Ne, aš sakau, pabandom jau dabar su režimu. Kur tu pirmiausia pradėti nuo to, kad tu reguliariai man valgysi ir man sakysi, ką tu valgysi. Aš net žmogui, kuris galbūt nori numesti porą kilogramų, sakau, siūs man visas nuotraukas. Siūs paprašęs, kad ir tu pamatytum, ką tu valgai. Nerašyk, nes rašymas tai viena, jis neparodo faktų. Kai matai nuotraukas prieš save,
Visas, visus užkandžius, viską. O žmonės net tokie skrupulingi, kurie būna, kad net paragavo šaukštelį sriubos man atsiunčia. Tai parodo jau, taip sakant, jau tikrai tokį atsidavimą. Ir jie sako, nu, blemo, kiek aš tau siunčiau šiandien daug. Nu, tikrai daug suvalgiau. Tai pirmiausia, ta faktai prieš akis, nes labai dažnai, jeigu tu net savo klientų paklaustum, o ką tu vakar valgyji? O taip, nuo ryto iki vakaro man pasaky. Dažnas iš jų neatsakytų net, taip sakant, tiksliai, nes obolys tai ne maistas, kava tai ne maistas ir taip toliau. Tai tokie dalykai pamirštami, čia ką aš kažką čia valgiau, neprisimenu. Tai vat pirmiausia, reikia, kad jis pradėtų stebėti save, stebėti, ką jis suvalgo, kiek jis suvalgo ir to režimo įvedimas, paprasto režimo. Nuo to reikia pradėti ir su to pragyventi nors savaitę pusantros. Aišku, kartu mokinantis, jau keičiantus valgymo įpročius, renkantis šviežesnę mėsą, mažiau perdirbtą mėsą. Kaip sakau, kuo produktas bus grinesnis, tuo jis bus žmogui tinkamesnis. Kad ir tai reikštų, kad iš troškinio aš noriu, kad tu padėtum kiekvieną ingredientą atskirai ir padėtum į lėkštį. Man tai svarbu, kad žmogus žinotų, iš ko produktas yra pagamintas. Nes čia kaip su bulvių košė. Jeigu paklaustum, ką žmogus valgė pietumis, sako, bulvės. Sakau, paprastas bulvės, nu ne, bulvių košė. Sakau, bet bulvių košė yra ir sviestas, ir pienas. A, nu taip, tikrai. Tai va, tai kad žmogus žinotų visada, kaip buvo produktas pagamintas, kas eina jo sudėti. Tada žmogus iš tikrųjų įgaustų įgūdžių reikalingų, kad jis suvoktų ant bendrai, kokį kiekį to maisto jis gali suvalgyti. Ir čia neatsako, vėlgi dietos kartais neprireiktų, pamatysi, kad žmogus pats gerai tvarkosi, jis pradėjo to šviežesnį maistą imti, jis neima visų tokių jau kombinuotų maisto produktų, eina šviežia mėsą, šviežia žuvį, šviežios daržovės, kruopos, tas atskiras valgymas toks ir visą mytybą tvarkosi svoris krenta iš tikrųjų. Tai iš esmės vienas tai iš tokių labai gerų patarimų tavo yra fotografuot maistą. Kiekvieną dieną žmogus galėtų nusifotografuoti ir vakare pasižiūrėti, ką jisai valgia, kad suvoktų iš tikrųjų. Kiekvieną mažą tokį sneką visą, jo, kad jisai suvoktų smegenyse, ar ne per daug iš jo suvalgė. Nes dažniausiai žmogus net nepagalvoja, tai čia vieną kažką užkando, čia kažkokių riešutų ir panašiai ir panašiai. Taip. Ir jau iš karto kalorijų perteklius. Tai mes prieiname prie tokio paprasto dalyko, kad kalorijos yra svarbu. Vėlgi, galiausiai vis tiek kalorijos bus svarbiausios. Mes galim kalbėti apie makronutrientus, bet visi jie sudaryti iš kalorijų. Tai mes negalime sakyti, kad vien tik žiūrėkime į kalorijas, bet galiausiai jos lems, ar bus svorio prieaugis, ar svorio netektis. Ilgai. Bet ar yra svarbu žmogui skaičiuoti jas? Nes yra tokios nuomonės, kad žmonės tada sako, aš jaučiuosi pribotas. Aš suprantu, kur yra režimas, yra, tarkime, jeigu tai yra tas momentas, jeigu mes paleisime vadeles, žmogus savo ir nuvažiuos. Tu jam sudarai režimą, bet yra žmonių, kuriems galbūt to režimo nereikia ir jiems kaip tik tas skaičiavimas kelia stresą ir kai jam kelia stresą, kortizolis, visa kita, jis skaičiuoja, bet jis niekaip nenumeta svorio, nes jis visą laiką jaučiasi ant tokio prirakinto pavadžio. Ne, tikrai sutiksiu, kad ne visiems reikia skaičiuoti kalorijas, bet aš sakau, jeigu nori giliau suvokti, kokią energetinę vertę neša sauja riešutų, pasverk, paskaityk energetinį jos vertę, pasinaudok savo matematiniais įgūdžiais ir pasakyk man. Tada jau žmogus ir palygins su kitais maisto produktais, kur sauja riešutų bus tas pats, kas du obolius suvalgyti ir ta klausimas, nuo ko tu būsi sotesnis. Nuo dviejų obolių ar nuo saujelės riešutų. Ar nuo 20 gramų šokolado. Tai vėlgi, daugiau žinių žmogui nepamaišys. Ir kuo daugiau jis bandys ir pats narplios įvairiausių užduočių, aš neduodu užduoti žmogui, kaip mokyklui, taip sakant, paskaičiuoti kaloražą. Ten duodu kažkokį patiekalą, dar kažką ir sakau, paskaičiuok man ir pasakyk. Ir kiek tu gali to suvalgyti. Tai duoda bendrą suvokimą, kad žmogus tada labiau savim pasitikė, jis gali eiti į kavinės, viską, ir jau gali dėlioti savo būtent tos valgymus visus dienos. Tai irgi suveikia žmonėms. Čia kaip ir su mytybos specialistais ir su visais norinčiai žinoti daugiau apie mytybą. Taip yra kompetencijų ribos, bet nieks nedraudžia jums žinoti, domėtis. O tai tikrai prisidės. Ne tik prie, sakant, galbūt svorio tos pačios kontrolės, bet ir prie bendrų suvokimų, kas yra tas maistas.
Todėl tikrai nesu prieš, jeigu žmogus matau, kad atviras yra ir nori tai padaryti, darom. Bet jeigu matai, kad kalorijų skaičiavimas prieš tai privedė jį prie valgymo sutrikimo, tada jau aišku šitas dalykas atkrenta. O ką tu rekomenduotum, nes labai dažnai žmonės klausia, kokius man maisto papildus vartoti? Ką rekomenduotum? Tarkime, dabar yra trūkumas, vienas iš trūkumų didžiausių yra vitamino D. Ko dar trūksta? Vitamino D, omega 3 riebalų rūgštis. Ir visą kitą pasakyčiau, jeigu žmogus tikrai nėra pasirinkęs vieno ar kito restrikcinio valgymo stiliaus, tai reiškia žaliavalgystė, pavyzdžiui, vegetarizmas, ar ne, tai tikrai jokių papildomų maisto papildų nereikia vartoti, jeigu ten tam nėra klinikinių indikacijų. Nu, ten retkarčiais mezymą galima pavartoti, jeigu ten pilva pučia, bet jokių kitų papildų niekada nerekomenduoju net savo klientams. Vitaminas D, omegos. That's it. Nereikia giliai knystis ten. Dabar sakykime, žmogui va, pučia pilvą. Ir situacija yra tokia, kad pas yra, tarkim, netoleravimas laktozijai. Tai, bet žmogus, sakykim, labai žiauriai mėgsta, tarkime, varškę. Ką jam daryti? Aš suprantu, yra varškė be... Be laktozės. Be laktozės. Žmonės, sakant, šiek tiek čia mulkinami yra, nes ten laktozės yra. Ten yra fermentų pridėta laktazės, kuris skaldo laktozę. Aš nežinau, ar jinai yra suskaldyta. Kas žino, aš tai nežinau. Kad fermentų pridėta, tai tiesa, bet ar laktozė buvo suskaldyta, nieks nežino. Vėlgi, žmonės, kurie netoleruoja laktozės, dar vienas dalykas, dažniausiai gali suvalgyti mažą kiekį produktų turinčio laktozės ir jam bus viskas gerai. Bet jeigu tai jau bus didesni kiekį, gali ir pilvo pūtimai pasireikšti, bėrimai gali pasireikšti. Bet ką aš irgi pastebėjau, kad tai dažniau būna, kai žmogus valgo tokius kombinuotus produktus. Ne kaip varškė, o varškėtis su grietinė ir uogienė. Ne sūris mozzarella, o margarita pizza. Žinai, ir va tokius dalykus, kur būna ne tik, taip sakant, kad tai laktozė, bet visiškai ir kalorijų perteklius, daug ir glitimo, daug cukrų ir va tada jau gali pasireikšti ir pilvo pūtimai, nes tai yra ir virškinimas dar labiau apsunkinamas. Jeigu tai būtų stiklinė pieno, aš manau, nieko neatsitiktų. Jeigu jau mes jau eisime į sudedamąsias dalis ir dėsime kuo daugiau produktų į tą vieną patiekalą, tuo didesnį tikimybę, kad jis mums, taip sakant, atneš daugiau žalos negu naudos. Tai vat kitas klausimas, jo, atsiprašau, kad pertraukiu, bet kitas klausimas, kurį aš norėjau užduoti, tai yra teigiama ir žmonės taip sako, kad jeigu tu gaminiesi maistą, tai maistas neturėtų viršti 3 produktų dėl virškinimo trakto, kad lengviau susivirškintų. Nežinau, kiek tame yra tiesos, tiesiog norėjau tavo nuomonės, nes kuo tu daugiau produktų turi lėkštėj, nu, sakykime, mėsa, šalia mėsos, sūris, tada daržovės, tada makaronai, dar šalia kokie bulviai ir tu tiesiog visą tai suvalgai, tavo virškinimas, aš kaip suprantu, jau iš karto pradeda nesijaust labai gerai. Ar tai turi įtakos? Vienas, labiau priklausys, aš manau, nuo atimties to maisto, negu nuo kiekio. Mes galim paimti Rafaelo šokoladą, kur bus baltymas, riebalas ir angliavandenis, bet mes jo net nepajausim, to saldainuko vieno. Jeigu mes užkrausim save gerai, mes tada pajausim apsunkimą, nes tikrai bus ilgiau skaidomas maistas. Vėlgi mes turim suprasti, kad ne vienas virškinimo fermentas skaido visas maistinės medžiagas. Atskiri fermentai skaido savo tam tikrą būtent maistinę medžiagą. Nuo kiekio tos maistinės medžiagos priklausys trukmė, kiek mums užtruks skaidyti visą tą patiekalą. Todėl taip čia yra tiesos, jeigu žmogus tikrai skundžiasi virškinimo trakto sutrikimais, pilvo pūtimai, nevirškinimas, galbūt tas pats vidurių užkietėjimas ir viduriavimas, pilvo diegliai gali pasireikšti taip pat. Aš visą sakau, pabandom eliminacinę dietą padaryti. Tokia solo. Grikiai ryte be nieko. Pažiūrim, kaip tu, ar čia tikrai grikiai, ar tai yra bendras būtent tas patiekalas, kuris tau kenkia. Ar čia tikrai pienas, ar tai yra bendras patiekalas, kuris tau kenkia. Nes dažniausiai sako, vat man čia dėl mėsos, man sutriko visas. Vat valgiau bulvę su mėsa, čia dėl mėsos. Gal dėl bulvio? O gal dėl bendro poveikio? Klausimas yra, ar tu bandėjai tik mėsos valgyti be nieko? Ar tu bulvės be nieko valgyti? Ir tam nereikia dažniausiai tyrimų. Dažniausiai ant to visas pagrįsta. Išbandom, padarom. Mes matysim. Tyrimai nieko tau neparodys visiškai. Todėl taip, aš sutinku. Sutinku tikrai su tavim.
Tai yra veiksmingas metodas. O dabar mitybos įpročiai arba mitybos planai arba mitybos būdai, tokie kaip keto, protarpinis badavimas, galbūt netgi mityba veganiška ir panašiai, ar žmogui, nes yra labai daug tokių dalykų, kad tie, kas yra veganai, pyksta ant tų, kas naudoja keto, yra labai nepatenkinti dėl mėsos ir panašiai. Ar tai yra svarbu žmogui, ar čia yra tiesiog, kaip čia pasakyti dabar, nes kartais, kai pasiklausai, kas liečia mitybą, kartais atrodo tokie sektantų jau gauja gaunasi. Ten, pavyzdžiui, vieni pasirenka tokį metodą ir apie jį tenais be galo, kaip ir, pavyzdžiui, elementariai protarpinis badavimas. Aš manau, su juo viskas yra tvarkoj, jisai sudarytas taip, kad protarpinio badavimo metu tavo insulino kiekis žemėja, kortizolis yra žemėja, bet esmė yra ta pati, kaip ir visur, matyt, visos šitos dietos turi vienintelį bendrinį principą. Tai yra kalorijų skaičiavimas, sakykim, kiekis, kiek tu įsidedi. Mhm. Nepriklauso, nes jeigu žmogus sako, aš sėdėjau ant protarpinio, nu niekaip nenumetu. Sėdėjau netgi du valgymai per 8 valandas, bet nu niekaip netgi priaugau. Tai žmonės turėtų suprasti, kad kiek jie suvalgo. Taip, būtent. Ir čia tas skaičiavimas vėlgi atsiranda. Jeigu tu nori dietų laikytis, vėlgi turėsi skaičiuoti, jeigu tau yra svarbus tavo svoris. Ir vėl mes prieiname prie kalorijų tų pačių. Mes kalbėjom, kad galbūt iš pradžių šiek tiek tu galėsi valgyti daug, nes mes yra tyrimų, kurie rodo, net yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, laikosi carnivore diet arba keto dietus ir jų, taip sakant, suvartojamos energijos kiekis padėjo 2000 kalorijų. Iš 3 iki 5000. Ir tai galvoj, kur čia šuo pakastas, kaip tai gali būti. Bet yra tokių atvejų tikrai, kur žmogus nespėja valgyti. Nes pasivirškimas taip užsiveda, termogeninis baltymų suvartojimo efektas yra taip irgi aukštas. Plus dar, taip sakant, mažai angliavandenių duoda savo efektą. Tikrai, taip sakant, medžiagų apykaitą galima užkurti, bet fiziologinio paaiškimo tam dažniausiai nėra. Dažniausiai sako, nu okei, tau pavyko, bet nereiškia, kad visiems kitiems pavyks. Mhm. Tai jo, yra vienetinių atvejų, kaip ir su visom dietom, yra vienetinių atvejų, bet kad vienam tiko, nereiškia, kad visiems tiks. Tai nėra tokio grinai pasakymo, kad visos tos dietos... Pats asmeniškai, ar tu esi kam nors iš savo, sakykime, pacientų, klientų, būtent nustatęs, kad vat, jūs pabandykite vegetarišką, pabandykite keto, galbūt protarpinį, ar esi būtent kažkokiu būdu eksperimentavęs? Taip, visų mėgstu eksperimentuoti, kai kuriom duodavau ir 500 kilokalorijų suvalgyti moteriams. Čia, jeigu žmogus nori, sakau, nu padaryk, nu, nieko tau blogo neatsitiks per vieną dieną. Nu noriu, nu prašau. Nu ir mes pabandom, nu netinka. Tada bandom kitokį būdą. Tikrai, kuriem žmonėm, žinai, labiau žmonėm reikia ritualo vėlgi. Mhm. Čia tikiuosi niekas neklauso iš klientų, bet labai svarbus tas pats ritualas, kur, pavyzdžiui, tu gali net duoti kokį obulių actą ryte gerti, įdėti kažkokiu dar ten mišinuku, įdėti balkšvo gysločio, citrino sulčių įpilti ir sakyti, va čia būtinai tu turi tą gerti. Nu, būtinai turi gerti. Nu, žmogus užsikabina, jo motivacija ir jis jau tas režimas atsiranda, jis daro, mato rezultatai yra. Kartais, aš galbūt ir padėjau su šito balkšvo gysločio skaidulomis, apetitą sumažinau, galbūt, bet tas ritualas žmogui padeda. Tas pats ir su protarpiniu badavimu. Tu pastatai savo laiką, kada tu valgai, ir jis jau tada, kaip laikrodis dirba žmogus. Ir tu matai, kad vėlgi režimas atsiranda. Taip. O kai atsiranda režimas, atsiranda ir ilgainių rezultatas. Todėl iš vienos pusės mes norime kaip ir iš mitybinės pusės padėti, bet kartu mes matom, kad žmogus tada geriau jaučiasi, labiau pasitiki savimi ir žymiai grįžčiau siekia to savo rezultatų. Didesnis noras, didesnis poreikis pas jį atsiranda. Todėl ta mityba ne tik fiziologiškai jam padeda, bet ir socialiai jis tampa gyvesnis žmogus valgydamas pagal tą valgymo stilių. Ir jeigu tai jam nekenkia, aš sakau, super, tai paliekam. Čia yra tavo mityba ir tu matai, kad tu funkcionuoji geriausiai, būtent laikydamasis jos.
Supratau, o dabar tada visiems žmonės klausydami šitą podcastą, visiems galvojant, blemba, išneka čia plinkų ratais, kvadratais, nieko konkrečiai nepasakote, tai kaip man tą svorį numesti, ką man valgyti, kad man svoris neauktų. Tai tada klausimas toks, kokie produktai daugiausiai žmogų pasotina, bet jie nėra tokie kaloringi, kad žmogus, nu visiems žmogus, jisai save apgaudinėja ir sako, aš daugiau valgysiu galbūt obuolių, visą dieną obuolių dietą kažkokią tai laikysios, tai kokie yra pagrindiniai produktai, kurie sumažina alkio jausmą ir duoda daugiau sotumo? Jeigu mes iš praktikos pažiūrėsim, jeigu duosi žmogui tikrai valgyti grikius, ir tik grikius, pavyzdžiui, bendrai grikius, tai po 3 dienų jis jau pradės jų mažiau valgyti, jam nebus poreikio cukraus kažko tokio, jis tikrai adaptuosis ir pastebės, kad jis tikrai mažai suvalgo. Vėlgi trumpalaikis efektas. Jeigu mes žiūrėsime į tokią platesnį mitybą, tai didžiausią sutumą, aišku, duoda didesnis baltymų suvartojimas. Mes galime imti lėsus baltymus ir tikrai žmogus nepriaugs svorio, mes galime pasakyti, suvalgyk nu 200 gramų baltymų. Išmetus, aišku, papildus, nes su jais tai greitai ten gaus. Bet pabandykit suvalgyti 200 gramų baltymų. Tada pasakysit, kiek jūs pastangų įdėjote ir ant kiek jūs esate sotus. Tada net galite, angliškas terminas yra tokie net naktį atsiranda mėsos prakaitavimas vadinamas, nuo termogeninio efekto baltymo, meat sweat. Vadinasi, kad žmogus tikrai pradeda mega prakaituoti naktį, prisivalgęs daug mėsos, pavyzdžiui, ir bendrai gyvūnės kilmės maistą. Tai, ir tai reiškia, kad termogenezė vyksta. Jis varo, sakant, šiluma išeina. Tai nėra efektyvu, bet jis privalgė daug ir kartu nieko nepriaugo. Tai win-win, mes laimėjom. Kitas dalykas, skaidulos, irgi negalim pamiršti, kurios duoda to pilnumo jausmo mūsų virškinamajame trakte, užpildo būtent tūrį virškinamojo trakto, bet ir emociškai, žinai, čia jeigu mes paimsime paprastą omletą, nu tai bus mažai, bet jeigu mes pridėsime ten paprikų, pievagrybių, daug salotų, mes, wow, lėkštė pilna maisto. Tada žmogus iš karto mintise, oho, prisivalgysiu dabar. Tai šitas irgi labai svarbus faktorius, kur reikia atkreipti dėmesį, kaip save, sakant, vizualiai apgauti ir pasitenkinti. Tai, manau, šitie du dalykai yra svariausi ir dažniausiai pamirštami. Tai iš esmės ląsteliena ir baltymai. Tai mes vėl kaip pačioje pradžioje šnekėjome, kad mažesnis kiekis angliavandenių, didesnis kiekis skaidulų ir baltymų gali, ir ko dar nepaminėjom, tai be galo, aš visą laiką sakau, tai yra be galo svarbu riebalai, sveiki riebalai. Tai o taip. Kas yra nesveikas riebalas? Ką žmonės turi žinot, kas yra nesveikas riebalas? Aš sakau, kad ir nuo sveiko maisto galima susirti nutukimo. Tai vėlgi, tas nesveikas riebalas, sveikas riebalas gali tapti nesveiko, jo bus perteklius ir jisai riebalinės ląsteles, bet aišku, tikriausiai kalbėjo apie būtent tos sveikus riebalus, tai polinės sočias riebalų rūgštis, kurių gausa yra, aišku, žuvyse pas mus, tai yra bazė, bet aišku, yra augalinės kilmės maiste ir aišku, turime sočiuosius riebalus. Tai yra gyvūnės kilmės visas maistas, tai yra pieno produktai, mėsa, visi sūriai ir taip toliau. Tai aišku, tai yra pagrindiniai sotieji riebalai, kurių mūsų mityboje reikia riboti. Nes, kad ir kaip bebūtų, epidemiologiniai tyrimai rodo, kad jie yra susiję su kardiovaskulinių ligų rizikos padidėjimu. Klausimas, ar vien jie, nes jeigu tyrimus mažiausiai izoliuotai, ne? Tai jie kaip ir ten klausimas, ar su tie riebalai sukelia tą pablogėjimą ar nesukelia. Bet jeigu mes pamatysime į tai, kad tų produktų vartojimas, kurie turi gausą sočių riebalų, sukelia būtent kardiovaskulinius būtent susirgymus. Todėl vėlgi, galbūt ne vien jie, bet kombinacijų su kitais maisto produktais, galbūt ta pati mėsa būtų gera, bet kai mes ją iškepam dar ant aliejaus gerai, pas ją padidėja būtent toksinių medžiagų ir mums suvalgius tokį būtent mėsos šmotą, prauždegiminiai procesai dar labiau suaktyvė. Ir galbūt tada tų laisvų radikalų daugiau pasidaro ir tada tos sočiosios riebalų rūgštys tampa mums kenksmingos ir žalingos. Ko nebūtų, jeigu mes būtume labai gražiai galbūt orkaitę iškepę arba kitaip pagaminę tą mėsą, ar galbūt mažesnį terminį apdorojimą būtume davę. Tai galbūt ir tai irgi priklauso kaip žmogaus ranka prisiviečia būtent prie vieno ar kito makronutrientų. Tai bendrai paėmus, blogo produkto nėra, yra tiesiog jo apdirbimas blogas, taip?
aš šiais laikais pasakyčiau, nežinau, koks yra geras produktas, bet iš visų blogybių galime rasti geriausią kažką. Nes tikrai aš netikiu, kad yra labai daug šviežių pas mus maisto pramonės pasiūloj produktų. Ir tikrai turime turėti labai daug gebėjimų arba pažinčių ir žinoti, ar tikrai tas produktas yra ant tiek sveikas, koks jis buvo 20-30 metų prieš. Bet visada galima rasti alternatyvų. Visada galima rasti alternatyvų ir dar niekas nemirė nuo maksimai parduodamo obolių arba nuo vištienos antibiotikais. Nu, klausimas tada kitaip. Ar bulvė yra blogai? Ne, tikrai nėra blogai. Tai yra labai gerai. Bet kažkodėl tai bulvių žmonės... Bulvių blynas, čia jau, taip sakant, jau šventė ir kasdienai jau nelabai gerai. Bet pati bulvė, tai bulvė, tai nuo senų laikų buvo tikriausiai vienas pagrindinių produktų ant žmogaus stalo pietų. Nes, pavyzdžiui, kad ir Airijoje taip ir buvo pavadintas bulvių maras, kai milijonai žmonių mirė dėl to, kad jų būtent bulvių populiacija, būtent, kaip sakant, išmirė ir jie neturėjo to maisto. Tai buvo pagrindinis maistas ir, prašau, žmonės gyveno. Tiesiog yra keista, kai žmonės vienus produktus pavadina blogais, kitus produktus gerais. Aš, tarkime, sutikčiau su vienu vieninteliu dalyku, kuris būtų galbūt negeras, tai alkoholis. Tai vienintelis iš tokių produktų, kuris galbūt pačio alkoholio vartojimas. Kiek jis yra naudingas organizmui, apart to, kad jisai suteikia nereikšmingas kalorijas? Nėra jis naudingas šiuo organizmui, nieko jis ten gero nepadaro. Bet vėlgi jis yra neutralus, jeigu vartojamas saikingais kiekiais, taip pasakysiu. Mes galim kalbėti apie resveratrolį raudonajame vyne, bet tai jau bus tokie kraštutinumai, aš sakau. Todėl, ne, čia labiau kultūrinis dalykas, kultūrinis produktas, kaip koks, pavyzdžiui, sultinys, kuris turi 100 daug gerų savybių, bet nepervertikime to dalyko. Taip, geras, taip sakant, skanus, maistingas, šiltas patiekalas, bet tai labiau yra kultūros paveldas, negu didelė nauda žmogaus organizmui teikiantis maisto produktas. O dabar mitas, ar ne mitas, yra toks posakis. Sako, nuo alaus auga pilvas. Kokia yra situacija? Tiesa, tiesa, nes vis tiek alus turi labai daug angliavandenio. Ir jeigu žmogus tikrai daug vartoja alaus, o ypač pas vyrusgi, vis tiek didesnis riebalų kiekis kaupiasi kur pilve, tai ir nuo to atsiranda būtent tas abdominalinis nutukimas nuo didesnio būtent ne tik alaus, bet kas ir kartu su alumi eina maisto vartojimo. Taip, todėl tas beer belly, taip vadinamas, tiesos turi, tiesos tikrai turi. Tai iš esmės reikėtų visgi prisivengti to alkoholio, aš taip suprantu. Kai žmogus, pavyzdžiui, ką aš pastebėjau, jeigu tu žmogui sudarai paaiškinį, galima būtų sakyti, tokį paprastą elementarų principą, kad apmažintų alkoholio vartojimą, apmažintų cukraus vartojimą, du elementus, tik šitos pagrindinius du elementus, bent jau aš, kai dirbu su žmonėm, nes visą laiką būna ten savaitgalį, sako, prie televizoriaus išgeriu alaus ir panašiai. Taip, taip, taip. Pa žmonės netgi matosi, pats treniruočių efektyvumas yra kitoks. Aš manau, čia vėlgi iš to, kad jie atranda kažką naujo, jie pakeičia savo gyvenimo būdą ir pamato, kad jie dar geriau gali funkcionuoti. Nėra apsnūdimo, apsunkimo būtent to, kuris yra susijęs su tais savaitgaliniais persivalgymais. Viskas tai susiję ir tu tikslingai sakai, bet vėlgi tu kaip ir visi irgi, tu pažiūri į tuos pagrindinius įpročius, kurie gali pakišti koją pačioj pradžioj. Ir daug nereikia. Eliminuok du dalykus ir tu jau geriau jausias. Bet tos du svarbiausius, kuriuos matai, kad jau kerta belenkai, kurio jeigu žmogus kiekvieną dieną išgeria po du butelius alaus, grįžęs vakare po darbo, pabandom išgerk vieną. Išgerk kas antrą dieną. Po truputį ribok. Ir žmogus jau pamatys tą didelį pokytį būtent savo sveikatą, savo sveikatą. Taip. Na ir kadangi mes tikrai išnekamės jau nemažai ir aš nenoriu tavęs laikyti, nes pas tave ir darbai ir visa kita. Trys produktai, kurio tu neatsisakytum. Va tau reikia išvažiuoti į negyvenamą salą ir tau sako, pasirink trys produktus, kuriuos gali pasiimti. Labai banalus tikriausiai būtų. Tai būtų šaldyti vaisiai.
Vėlgi, vaisiai, jogurtas ir riešutų sviestas. Riešutų sviestas, na, aišku. Tai, tai tikriausiai mano, taip sakant, jau galbūt trečius metus mano vakarienės toks derinukas. Ir aš tai valgau, ir vaisius valgau vakare besąžininkai graužaties. Aišku, ten 100 gramų jų yra, bet aš valgau ir tai yra mano dienos laimėjimo, dienos pasitenkinimas. Tai tu savo tokį kaip pasidaręs tokią gyvenime kaip ir rutiną apsidovanojimą. Taip, taip. Toks Aš manau, tai mažas. irgi labai svarbu. Tai tai toks mažas, galima sakyti, apdovanojimas savęs kiekvieną mielą dieną ir jis tau suteikia laimės. Ir eini ramiai miego. Tai teisingai. Taip. Tai, Edvardai, ačiū tau už tavo laiką. Aš tikiuosi žmonėms patiks ir jeigu jie tikrai nori kažką tai sužinoti daugiau, jie tiesiogiai kreipsis į tave. Ir aš tikrai skatinu visus žmonės kreiptis į Edvardą. Ir tikrai gausite nemažai gero feedbacko iš jo pačio, nes kaip jis ir minėjo, nemažai šnekasi ir bando sužinoti, kokios problemos yra pas jūs. Tai rekomenduoju ir jau tikrai ne vienas nukreipęs pas Edvardą. Ir tikrai, tarp... šitą irgi noriu pabrėžti ir padėkoti tau labai už tai. Jo, ir aš labai gerus atsiliepimus girdžiu apie tave, nes nu, tai, tas yra svarbu. Aš kaip sakau, vienas iš pagrindinių tokių dalykų tai yra iš lūpų į lūpas apie žmogų, tai tada, kada jisai tikrai atlieka savo darbą ir tikrai gauna gerą feedbacką. Tai va, tai ačiū tau ir sėkmės toliau savo veikloje. Ačiū to labai ir manau dar ne vieną kartą galbūt dar pakalbėsim ir jau tikiuosi ilgainiui ir gyvai pasimatyti galės. Jo, tai tikėkime, kad taip ir bus ir aš, jeigu žmonėms patiks ir jeigu jums patinka, jūs būtinai komentaruose rašykite, jeigu jums patiko šitas podcastas ir norėtumėt konkrečios kažkokios tai temos su Edvardu, tai taip, mes ją tikrai padarysime. Tai štai, bičiuliai, toks pokalbis, toks podcastas ir ateityje stengsiuos, aišku, šiek tiek sutrumpinti šitą podcastų ciklą, būtent kad nebūtų išsitęsęs taip ilgai, virš daugiau negu valandos. Ateities stengsiuos, kad visgi tai būtų apie gerą valandą, ne ilgiau valandos. Tai jeigu jums patiko šitas podcastas, paspauskite like, pasidalinkite su juo, būtinai parašykite savo nuomonę, ir kadangi jinai tikrai yra svarbi, svarbi todėl, kad aš turėčiau kaip tobulėti. Na ir be abejo, būtinai parašykite, ką jūs norėtumėt sužinoti, su kokiu žmogum aš turėčiau pašnekėti kitą kartą. Taigi, tai buvo tiek ir su jumis buvo dienos treniruotė bei pokalbiai prie kavos. Iki kito podcasto.